aš nemanau, kad mes buvome nenusiteikę. Aš nemanau, kad mes su jų nebuvome nusinagrinėję, nežinojome. Ir aš sakiau, kad yra tai labai svarbios rungtynės mums. Ir supratom, kad Kanada pralaimėjus pirmą dieną Liubanui, tai jiems yra šansas, jie dalysis kiekvienas rungtynės, kad patekti toliau. Tuo labiau mums yra labai svarbus, taip kad reikšmė šitų rungtynių yra didžiulė. Manau, kad pradžioje jie įmetė ir sunkių metimų daug. Ir išmušė mumis iš ritmo, vėl liktai spausdami mumis, liktai gindamėsi aikštės gynybą, kaitaliodami tas gynybas. Bet daugiau buvo mūsų pačių kaltė, nes mes per lietai įsimesdavom kamuolį, mes per lietai perleidavome vidurio liniją, mes lietai grįždavom galų gale. Net tie greičiai buvo. Vėl ta pati problema buvo su kamuoliais. Nors apkalbėjome, kas buvo akcentuojama, pradedant nuo vakar rungtynių, pasibaigus rungtynėse. Ir tos atkarpos, jie turi metimus, jie pataikė ir, kaip pasakyti, o mums buvo tai jo dar viena iš periodų dienų. Aš tikiuosi, kad jie negali mes taip, mes esam tikrai, turim daug gerų metimų. Negalim, bet iš kitos pusės buvo ir laisvime metė, neįlėdė, tai kritiškai. Iš kitos pusės reikia ieškoti būdų, kaip žaisti vaidmenį, kada nesisekė. Aš vis tiek nesu patenkintas, kad mes metėm tiek daug kritiškai su tokiu pavargėjimu. Mes turėjom žaisti ir žiūrėjau, mes turėjom daugiau atakuoti baudos aikštelėje. Bet džiaugiuosi tuo, kad mes suradom būdų, visų pirma, pradėjom gynyboje, pradėjom kovoti dėl kamuolių. Galų gale mes laimėjom, gal visai nelaimėjom, ir tikrai sumažinom tą, mes 13 kamuolių nusėmėm, jie 13 po mūsų, šis bendra 40 laimėjome kamuolį. Tas yra labai svarbu, mes turėdami jiems taip lengvai bėgti. Sužaidėm šiek tiek protingiau puolime. Ir kaip pasakyti, gale darbo taip pasakyti, kaip visai vienas iš jūsų mums. Čia ir žinos, aš manau, kad mes būtume kitos darbo.